We have no time to lose. We must deliver the ransom to free Jogaila before Kestutis changes his mind. Klausau, viešpatė. Eimi. Klausau, viešpatė. Supratau. Klausau, viešpatė. Eimi. Supratau. Ką jis sakys? Eimi. Supratau. Eimi. Klausau, viešpatė. Tavo valėje. Pulti ją. The wicked bandits ambush harmless travelers. Restoring order once we have freed Jogaila will be difficult. Klausau, eimi. Supratau. Pirmyna. Klausau, viešpatė. Supratau. Eimi. Tavo valėje. Klausau, viešpatė. Supratau. Pulti ją. Eimi. Supratau. Eimi. Ką jis sakysi? Klausau, viešpatė. Supratau. Tavo valėje. Klausau, viešpatė. Eimi. Klausau, viešpatė. Eimi. Pirmyna. Klausau. Mušapi. Supratau. Eimi. Ką jis sakysi? Supratau. Klausau, viešpatė. Tavo valėje. Eimi. Supratau. Klausau, viešpatė. Klausau. Pirmyna. Ką jis sakysi? Eimi. Supratau. Tavo valėje. Klausau, viešpatė. Supratau. You should be grateful to have such loyal followers, Jogaila. And you should be grateful that I could not bring myself to throw my beloved brother's son to the wolves. Now get out of my castle and never be seen here again!